Šį šeštadienio vakarą mes kartu su Kauno grūtais norime jūs pasveikinti atvykusius į sostinę. Ne šiaip į sostinę, į Žemaitijos sostinę. Sveikiname su jumis iš Telšių. Kovoti kamuoliai gali tapti labai rimtu Vilniaus ryto ekipos ginklu šį vakarą. Ardžei Kaulas po driblingo iš vidutinio nuotolio, Giedrius Staniulis lieka Žemaitijos. Po traumos bando įsivažiuoti, kas renka tik 8 naudingumo balus. Ir čia Valikėno reidas po krepšiu. Ir vilniečių klaida, metus į priekį Giedrius Staniulis. Ir šį kartą Džiavinas Delori istorijoje atlikęs krepšininkas. Ir Artūras Jomantas čia dar vieną galimybę jam kurti žaidimą greitoje atakoje. Perdavimas Kolinsui, du pailiui Artūro Jomanto rezultatyvus perdavimai. Nuostabiai Normanto gynyba išgelbėjo savo krepšį paskutinę akimirką. Normantas pritildo mažiekių klubos ir galius pataikydamas iš toli. Kovojo po 8 kamuolius, įsivaizduoju. Wow. Sunku įsivaizduoti ir tai, kaip vilniečiai dalina savo dovanėles varžovams. Neskampa Ardžei Kaulas, ten nesirenka metimo iš toli. Perdavimas Lukui Uleckui, Uleckas pataiko iš labai tolimos distancijos. Zoninis, zoninis presingas, fantastiškas spaudimas. Ir Velečkos, 3 taškai. Valiukėnas priima perdama ties 3 taškų liniją prieš Jarnas Velečką. Valiukėnas gražiai suranda Deontai Hawkinsą tarp dviejų varžovų. Deontai Hawkinsas. Margris Normantas prieš Henry Kantoną. Namų Normantas veržiasi į kairę, susikūrė erdvės ir pataiko dar vieną metimą. 13 Margrio Normantas. Atskas. Neblogas perdavimas Gyčiui Masiuliui ir Gytis Masiulis. Pirmavo daugiausiai 8 taškais. 18-10 buvo tas pranašumas, bet tai dabar atrodo kaip labai tolima istorija. Čia tiesas Staniulio. Jau grįžti į gynybą, mažiekių krepšininkai. Get! Oho! Koks gražus epizodas. Lečka Normantui, Normantas geras perdavimas Partynui Echodui ir dėjimas iš viršaus. Ir viskas. O Jėzau. Ir dabar mažiekiams dar sudėtingesnė užduotis gintis nuo varžovų ir tą ir matome. Jau klaida, kiek šiandien tokių pigių lengvų taškų nepasima. Bem basket dėlamaut krepšininkai ir čia Margeris Normantas. Be gailėsiu. Mažiau negu 5 minučių iki ketvirtojo kelinuko galo. Kantonenas iki galo. Henry Kantonenas su 14 pilnytų taškų. Pataikęs gal dar ir galėjo kabintis mažikiečiai. O dabar jau kabintis už lanko gali gytis Radzevičius. Dar viena šeimininkų klaida. Nebeskuba, nebeatakuos. Galutinis rezultatas 77-60. Užtikrinta ryto pergalė, nebuvo